netrukus laidoje. Nu, aš labai troškau to gyvenimo, tiesiog savo gyvenimo, norėjau nubandyti, o kaip čia man pačiai gausis, kaip man gausis kurti dalykus, kai aš nebebūsiu ten aktorė kažkokiuose nuostabiuose spektakliuose su labai puikiais režisieriais, kai nesislėpsiu už to jų talento, kai pati išeisiu su savo idėjom tiesiog į gatvę ir jas kursiu, darysiu, ar mane palaikys žmonės, gal jie juoksis iš manęs. Aš bijojau, aišku, tų neigiamų reakcijų, bet aš jaučiu, kad, nu, aš turiu pabandyti tą, nu, vat savaip, vat savo. Labas, su didžiausiu nekantrumu džiaugiuosi galėdamas pristatyti tau dar vieną PIN laidos svečią, jau 12-ąjį. Šią pašnekovę teko net viešai kviestis į laidą ir 4 mėnesius iki filmavimo pradžios kantriai laukti. Galbūt šiai dienai mažai rastume žmonių, kurie nežino Beatos Tiškevič. Jie esą matę visur – televizijos ekranuose, radio laidose, scenoje, įvairiausiuose renginiuose. Jos dėka nebegėda žodį tariam garsiau, savo emocinę bei seksualinę sveikatą rūpinamės labiau. Tai žmogus, kurio visas gyvenimas teka pradėti iš naujo ritmu. Diplomuota aktorė, bestsellerio gyvenimas autorė, platformos nebegėda LT, kurie, o šiuo metu dar ir psichologijos studentė. Pokalbėje Beata dalinsis apie savo vaikystę, kasdienybę, baimės, sėkmės ir nesėkmės, bei kaip iš jų išsikapstyti ir pradėti iš naujo. Beje, Contribee platformoje patalpinome ir Pino Blitz klausimų atsakymų epizodą, kurio metu Beata atsakė tik į mūsų rėmėjams skirtus klausimus. Paremk PIN laidos kūrėjus ir pasiimk turinį skirtą tik tau. Tapdamas mūsų draugu, kas mėnesį gali gauti ir po audio knygą. Aš esu Aurimas Mikalauskas ir čia laida Pradėk iš naujo. Labas, Bet. Labas, Aurimai. Aš pradėsiu gal tiesiai nuo tokio įdomiausio klausimo, nuo galbūt ir pažeidžiamiausio man asmeniškai klausimo. Tai ar tu atsimeni, kaip mes susipažinom? Tai, nu, aš atsimenu tą vieną kartą, kad tave mačiau. Ir jis buvo, nu, nekoks, iš tikrųjų. Mm. Jo, bet tada buvo labai fainai, kad tu kitą dieną atsimenu, tu parašiai ir atsiprašiai. Gerai, tai aš tau papasakosiu, kaip iš tikrųjų buvo. Pasirodo. Ne, mes susipažinom pirmą kartą knygų mugė. Tu buvai ką tik parašysi knygą ir aš priejau prie tavęs ir pakalbinau, sakau, bet būtų gal faina tavo knygą įgarsinti. Ir tuo metu aš nebuvau jos skaitęs ir tu sakai, tu skaitė ją. Aš sakau, ne, neskaičiau. Ir tu taip, nu tai paskaitysi ir tada pasikalbėkime apie tai. Aš taip galvoju, iš tikrųjų, aš pats toks, aš taip tikiu, kad galėjau pasirodyti šiek tiek arogantiškas, nes aš taip pabandžiau, žinai, atsukti sėdėdamas, kas tai buvo per laikas, ir tai iš tikrųjų buvo tas laikas, kai po 3 metų tokio sunkaus, sakyčiau, darbo, audioteka, nu, pradėjo į kažką virsti. Atsirado jau klausytojai, atsirado pirkėjai ir tai išvirto. Ir man toks, žinai, nu, buvo, aš čia realis, žinai, nu, ir visiems siūlau, ir kaip čia maždaug bet atsisakė, žinai, toks, nu, gal ne taip stipriai, bet toks buvo jausmas. Ir po to praėjo turbūt kokie metai, plius minus, ir tada vat, buvo tas, man atrodo, ten Benedikto Gylio seminaras buvo, ir mes ten ir tiesiog... Ir tu vėl prisistatėjai. Ir toks maždaug, nu, tai pagalvojai apie tai. Ir, prasme, ir tuo pačiu tonu, ta prasme, tonas nei kiek nepašvelnėjo. Galbūt, kad jisai dar paaštrėjo. Ir dar taip, nes aš tai atsimenu, pasakysiu, kaip aš atsimenu. Tu prieji prisistatyti prie šono ir sakai, nu tai ką, bet gal ten tą knygą ten kažkaip rašom. Ir aš vėl tavęs paklausiu, ar tu ją skaitėjai? Taip. Ir tu sakai, kad... Ne, neskaičiau ir aš galvoju, nu kaip, nu per metus žmogus nepasistumėjo to klausimu. Ir aš sakau, tai kai tu paskaitysi, tu tada man parašysi ir mes tada kažką pagalvosim. Ir dar buvo, kad man atrodo, kad tu priejai ne su šitu klausimu, aš dabar prisiminiau. Aha. Pirmas tavo buvo pokalbį užmėgsti toks klausimas. Tu pasakai, kad bet, ką tu čia darai? O ten buvo seminaras apie verslą, kaip jį kurt. Ir aš sakau, tai aš verslą kursiu. Ir tu, nu kažkaip aš atsimu, kad tu suprunkštį ir sakai, kad tu kokį verslą? Ir man atrodo, ir tada vat, mes perėjom prie tos knygos.
Ir tada aš galvoju, o Dieve, kas čia per žmogus yra, kodėl čia taip nesusieina galai. Ir man atrodo, aš tau pasakiau, va tą pasakiau, kad kai perskaitysi, tada susisieksim, tada ten tas. Ir sakau, ir dabar man reikia eiti. Ir man nebuvo kur eiti ten, nes ten buvo maža patalpa. Ir aš tiesiog nu, jau 2 metrus ir atsistojau. Niekur. Nuėjau. Jo, norėjau nuėjau. Tai va. Tokia buvo mūsų pažintis. Jo. Ir mes iš tikrųjų daugiau taip ir nebendravom. Tai net manau, kad įdomu. Kaip įdomu, kodėl. Nežinau. Jo, bet aš truputėlį permasčiau tai ir žinai, galvoju, kad iš tikrųjų, gal tai ir keistai nuskambės, bet iš dalies aš džiaugiuosi, kad aš tuo metu neskaičiau tavo knygos, nes greičiausiai man tuo metu būtų nepatikusi ir būčiau sakęs, nu, žinai, gal tikrai neleidžiam. Mhm. Ir dabar aš ją, kai skaičiau, buvo irgi tokių tikrai, kur... momentų, kur aš pasimesdavau ir galvodavau, nu, aš jau viskas, jau neįsivaizduoju, ar tikrai taip gali būti, kaip tu rašai toj knygoj, bet kita vertus, man buvo labai įdomu tai pamatyti, žinai, tavo, kaip labai aiškiai suvokiančio savo emocijas žmogaus, nu, vat kaip, kokiam pasaulyje tu iš tikrųjų gyveni ir kaip tu gražiai gali aprašyti tas emocijas. Ir dėl ko aš apie tai kalbu, nes man pačiam toks buvo, prieš 2 metus prasidėjo etapas, kai aš pradėjau šiek tiek pažinti savo emocijas. Ir galbūt, žinai, mano tas vat, netaktas, kuris buvo tuo metu per mūsų pažinti, žinai, buvo dalis irgi tokio nu, nesuvokimo kitų žmonių emocijų. Ir aš tikrai nesau, kad aš dabar viską labai gerai suprantu, bet toks jau skaitant tavo knygą, jau aš galėjau suprasti, apie ką šiek tiek tu rašai, žinai, ir kas yra tos visos emocijos, kurias tu išgyveni taip giliai ir kodėl per, ten, žinai, tą pačią dieną tu gali jaustis ir labai labai laimingas žmogus ir visiškai vos ne depresijai būti ir kaip taip greit gali viskas rutuliotis. Nes... aš pats labai buvau užsidaręs nuo savęs emociškai ir mano gyvenimo ta emocinė tiesė buvo va tokia. Aš nei per daug laimingas niekada būna, nei labai nusiminęs, nei ten kažkoks liudesys man visai buvo nepažįstamas. Tai va, bet dabar aš ją skaičiau ir tikrai manau, kad šiek tiek jau brandesniom akim. Ir man labai daug klausimų kilo, tai norėčiau šiandien iš tikrųjų apie tai ir daug pasikalbėti. Ir beje ir apie tai, kaip tu tapai verslininkę. Kaip aš pagaliau ir sukūriu tą verslą, taip. Apie kurį mes kalbėjom. Jo. Tai mes būtinai apie tai pasikalbėsim, bet aš norėčiau galbūt šiek tiek pradėti tą mūsų pokalbį nuo šiek tiek anksčiau, kad tiem, kas neskaitė knygos, viena vertus galbūt ir paskatintų paskaityti tą knygą, kita vertus šiek tiek susipažinti. Tai koks iš tikrųjų yra tas tavo backgroundas, kaip prasidėjo tavo kelionė ir gal man asmeniškai būtų įdomu šiek tiek ją pradėti nuo to, kur tu augai, kokioje aplinkoje tu augai. Mhm. Ir nepaslaptis, kad esi iš Pašilaičių. Ir ten nu, tikrai tokių įdomių vietų. Ten važiuoja 7 trolibusas. Jo, ir tai yra, dabar aš suprantu, kad tai yra iš tikrųjų įdomi labai aplinka, nes su daugiau žmonių susipažįstu ir pamatau, kiek iš tikrųjų skirtingų gali būti aplinkų, nes kai augi toj vietoj, kur augi, tau tai atrodo normaliausias pasaulis iš visų. Taip. Ir tik vėliau gali suprasti, kad o, ir tas buvo keista, ir tas keista, tai... tai buvo dalykų. Visų pirma, mano aplinka buvo rusakalbė. Mm. Tai šitas gal toks išskirtinis dalykas. Ir aš lankiau lietuvių mokyklą, tai aš visą laiką buvau kažkokiam tai tarpe, kur su ta rusakalbė aplinka irgi jau jaučiausi svetima, o su lietuviu tokia, kad dar ne iki galo, dar nepakankamai. Nepakankamai lietuviška. Tai kai mes augam šeimoj, man atrodo, kad daugumai to... tuometinė šeima atrodo visiškai normali ir tai yra mūsų pasaulis. Ir šeima formuoja labai daug ir požiūrį į pasaulį, ir save, santykius su kitais žmonėmis, savivertę, begalę dalykų. Ir mano šeimo atsitiko taip, kad mano vienas iš tėvų yra priklausomas nuo... alkoholio. Ir dabar jau iš psichologijos aš kažkaip suprantu, kad kai atrodo vienas žmogus tiesiog piknaudžiauja alkoholiu, bet iš tikrųjų visa šeima serga. Tai yra didelė visos šeimos nelaimė, visų šeimos narių. Ir aš kažkaip tame gyvenau
Ir aš gal tik dabar pradedu po truputį suprasti, kiek dalykų, nežinau, iš manęs tiesiog buvo atimta dėl to, kad tai buvo. Ir... O tu tą pastebi per studijas ar per kažkaip bendravimą su kitais žmonėm, kurie neaugo tokioje aplinkoje? Gal ir per studijas iš tikrųjų labai daug pamatau, nes kažkaip jos padeda tai, ką internalizavau į save, truputį atskirti, pasižiūrėti į dalykus iš šalies, pasižiūrėti, kad dalykai, kuriuos aš galvojau, kad čia tik mano kaltė arba mano atsakomybė, iš tikrųjų susidėliojo taip dėl to, kad šeimoj buvo nu, tokia situacija. Ir tai padarė man įtaką kaip žmogui ir galbūt ir apie tas gyvenimo laikotarpis, kurį aš aprašiau, tai ir buvo kažkoks tai jauno žmogaus bandymas gyventi ir suprasti, apie ką yra tas gyvenimas ir tiesiog daužantis kažkaip į gyvenimo kampus, nes aš neturėjau tam tikrų, manau, įgūdžių visų pirma kažkokios tai emocijų reguliacijos, tai ką tu įvardyji prieš tai, kad ryte ten, pavyzdžiui, džiaugsmas vakare liūdesys didžiulis. Tai čia buvo mano va tokios pasiekmes, kad aš nežinau, kaip tvarkyti su savo emocijom, kaip jas reguliuoti. Man reikėjo laiko. Mm. Tai vat. Viena iš knygų, kurią tu paminėjai, buvo nepriklausomi, vat neišeinant iš tos temos. Ir man įdomu, kiek jinai tuo metu tau padėjo ir ką tu atpažinai kaip tą, ko priklausoma, ar save, ar savo mamą, vat kas, kokia įtaka iš tikrųjų padarė ta knyga, nes su ta knyga tu turbūt susipažinai šiek tiek anksčiau dar, ne, kaip psichologijos studijų. Taip, žinoma. Tai šita knyga, man atrodo, labai svarbi, nes ji yra labai gerai skaitoma ir visiems žmonėm, kurie jaučia, kad turi šitų tokių problemų, tai ją labai rekomenduoju perskaityti. Tai kaip ta kopriklausomybė, man kažkaip labai sunku atsiminti, kaip man anksčiau būdavo, bet kažkaip pabandysiu apibrėžti. Tai iš esmės, man atrodo, kai tu supranti kitą žmogų kaip savo tesinį, jūs abudu egzistuoja tokio kažkaip bendroj formoj. Tu liūdnas, aš liūdna. Nu, diktuok, kaip mes jausimės. Tai man atrodo, kad čia toks bendram puodė tokiam sėdit, verdat. Tai man atrodo, kad čia toks esminis dalykas atskirti, kad okei, tu liūdnas, aš galiu tave išgirsti, atjausti, būti su tavim, pasikalbėti, bet aš neprivalau, aš turiu savo emocijas, savo atskirą gyvenimą, savo pojūčius ir taip toliau. Tai remtis vat į savo, kad mano kūnas turi savo ribas, odą ir mano teritoriją ir tiesiog kažkaip tai ją apginti. Tai vat šitas man buvo labai svarbus dalykas. Ir taip pat dar kaip reaguoti į kartais gal net nesąmoningas artimų žmonių manipulacijas. Nu kad, oi, nu, o aš galvojau, kad tu atvažiuosi, nu va, dabar man ir nu, visas tas, ir anksčiau man būdavo, kad tokį dalyką išgirstu ir taip pat puolu taisyt, taip pat puolu į veiksmą, tai išbūt ir su šitais dalykais, įvardinti savo, arba tiesiog pasitikslinti, kad aš girdžiu, kad tu esi nusivylęs dėl to, kad aš neatvažiavau. Man labai apmaudu, bet aš šiandien negalėjau ir kitą dieną, kai aš galėsiu, aš tikrai atvažiuosiu. Ir taip kažkaip, bet čia turbūt irgi apie tą bendrą puodą. Nu, tai nebūt tokiam bendram puodė su kitais žmonėm. Jo, nes tas didelė dalim yra ir toks prisiemimas kito žmogaus, va tos būsenas, tu savo tarsi prisiemi, kad tai yra tavo atsakomybė padėti tam žmogui jaustis geriau, jeigu jis nu, kažkaip pasijuto. Ir tada tu, va apie kontrolę tu irgi nemažai knygų rašai ir čia tu tarsi tu nusprendi, kaip jisai turi jaustis, kad jisai turi gerai jaustis ir tada aš padarysiu viską, kad jisai jaustusi gerai. Tai iš tikrųjų ir tą dažnai, nu, gal ne visi mes susiduriam su priklausomybė nuo alkoholio, žinai, nuo kažkokių kitų cheminių medžiagų, nes yra ir kitų priklausomybių. Yra tas pats psichologinis smurtas, kuris gali vykti ir visiškai be jokio alkoholio ir cheminių medžiagų ir ko priklausomybė lygiai taip pat ten aktuali yra.
Bet ką tu minėjai, visas šitos manipulacijos? Taip, aš galvoju, kad gal ir nebūtinas tas alkoholis, kad būtų ar tiesiog menkinimas, žeminimas, kažkokios kontrolės formos, kad tiesiog neleidi žmogui būti jo pačiu laisvu. Ir dabar, kai mes esam suaugę, tai kaip ir mūsų pareiga yra nubrėžti savo ribas, save apginti, pasakyti ne. Mes turim visus įrankius, mes nebesam vaikai. Bet kai buvom vaikai, tai tikėtina mes neturėjom resursų, išteklių ir suvokimo, ką čia daryti, kaip čia tas ribas brėžti. Tėvų kaip ir užduotis buvo vat, tai parodyti, bet jeigu tėvai nuolat perženginė ribas, nu, tai... Yeah. Ne ką, tada reikia daug dirbti su savim. O kaip tau sekėsi dirbti su ribom? Tai pas tave buvo toks jausmas, kad neturi ribų. Kai tu vat, augai, sakykime, ar ne, po paauglystėj, paskui vėliau, ar ne, tu turėjai tą pojūtį, kad galėjai pasakyti ne ar ne? Aš atsimenu, kad aš labai ilgai mokiaus tą daryti, skaičiau knygas, repetavau, kaip skambėsnė, ir man tą reikėjo tuoj pat greituminiu būdu padaryti, išmokti, nes aš, būdama dar labai jauna, tapau garsi, nes vedžiau tas televizijos laidas populiarias, žurnalistų skambučiai, pasiūlymai, begalė nepažįstamų žmonių ištisai, ir man reikėjo kažkaip suprasti, kur tos ribos, nes kitaip tiesiog išsitaškysiu. Tai man būdavo labai sunku. Man būdavo sunku ir pasakyti, apie įvardyti savo atlygį, arba pasakyti, kad ne, aš jums negalėsiu padėti. Dabar nebeturiu šitų. Nu, kažkaip, aš kartais dabar su pasimėgavimu. Jeigu matau, kad yra konfliktinė situacija, aš galvoju, nu super, turėkime ir ją. Nes jaučiu, kad turiu tų įrankių ir man nusmagu vat, pavartyti. Aš turiu principus, kurių neleidžiu savo peržengti, tai neleidžiu savo kaltinti kitų žmonių, menkinti, žaidinėti, teisintis, jeigu aš nieko nenusidėjau, o visa kita, humoras, kažkokia amortizacija, daug yra spalvų ir man labai smagu jas patirinėti. Įdomu, vat, pavyzdžiui, su teisinimas, aš irgi tokia turėjau, čia turbūt didžiulę transformaciją, kur man, aš anksčiau visada turėdavau pasiteisinti, jeigu kažką padarau, privalau paaiškinti, ir man bent jau tai buvo labai sunkus pokytis nuo to, kad tu tiesiog sakai ne, ir stop, taškas. Kaip tau sekėsi su to, vat, mokytis, neieškot pasiteisinimo, ar tai buvo kažkoks virsmas, ar tiesiog tu vieną dieną nusprendėjai, kad ne, aš nebesiteisinsiu. Pasiteisinimai, iš esmės, man atrodo, mums patiem trukdo prisimti atsakomybę už mūsų veiksmus. Man svarbu prisimti atsakomybę už savo veiksmus ir matyti realybę tokią, kokia jinai yra, kad aš pavėlavau. Tai padariau aš. Ne dėl to, kad ten kažkas, tai ten iš eilės trys raudonos, nu ten, ar ten, oi, tos gatvės, ten jas teis. Ne, aš pavėlavau, nes aš pasirinkau netinkamą laiką išvažiuoti iš namų ir patirinėti, o kaip aš jaučiuosi su tuo. Jeigu man pačiai netinka šitas, galbūt aš noriu būti žmogumi, kuris anksčiau išvažiuoja iš namų, geriau planuoja laiką, tai tikėtina, kad mane tai atves į pokytį šitą atsakomybę, kurią aš prisijėmu už savo poilgį. O jeigu aš teisinos, tai kiti kalti, aš niekada nesu kalta, aš dalyvauju, čia kažkaip viskas gaunasi, tai man netinka toks prieimas prie gyvenimo. Bet ne visada mes norim teisintis, kai mes kažką, sakykime, padarėm. Ne taip, bet kitas pavyzdys, tu minėjai, kad kai labai daug žurnalistų dėmesio sulaukdavo ir tu supranti, kad tu tiesiog negalėsi jų visų patenkinti, negali sudalyvauti visuose pokalbiuose ir visiems interviu duoti. Tai vat ką tada irgi, ar tu teisinės, nu atsiprašau, bet ten aš negaliu visiems skirti laiko, ar ten ar ieškot kažkokį kitą pasiteisinimą, kuris skambėtų primtinesnis galbūt tokioj situacijai, ar tau pavyksta ir tokiose situacijose nesteisinti, tiesiog sakyti, ne, negaliu. Aš užduočiau savo klausimą, kodėl aš noriu pasiteisinti, kodėl aš noriu pasakyti, gal aš noriu patikti, gal aš kaip ir atstumiu žmogų, aš jam nepadedu, bet aš vis dar noriu
jį turėti, kad jeigu man reikės, tai jis tada nebus supykęs. Nu taip, kartais va tokia, ir aš stengiuosi neviniot tokių keblių dalykų, galvosiu tokių keverzonių, nes man tiesiog per sudėtinga, tai jeigu aš savo pripažįstu, kad aš noriu patikti ir dėl to aš teisinuos, tai aš sakau savo, kad nu gal apsieisi kažkaip be to ir... Nu ir tada atsisakau, arba kartais būna tiesiog to srauto per daug, kad nu ir net neatsakau į tas žinutes ar laiškus, kas man atrodė anksčiau labai baisu, bet nu tiesiog kartais nu neapriepi, turi savo gyvenimą gyventi. Mhm. O teisinos aš artimiem žmonėm, man kažkaip man labai svarbu, kad jie matytų mano motyvus, kodėl aš tai padariau, suprastų, nes aš tai juos labai myliu ir su jais tai labai noriu tą ryšį turėti. Ir, nu, ir jiem kažkaip labai noris būti gerai. Mm. Jo. Bet apie autentiškumą aš susiradau dabar vieną citatą, kurią buvo irgi pasižymėjęs, kur tu rašiai knygui, kad jau nuvyliau nemenka būri žmonių, kurie investavo į mane savo patarimus ir lūkesčius, pasielgiau atvirkščiai, negu jie sakė, nes siekiau gyvenimo patirties, autentiško gyvenimo kelio. Privalėjau atrasti tai, kas man rūpi, kas mane jaudina ir įkvėpė, ką noriu veikti. Jų svajonės niekada nebuvo mano svajonės, jie dalijo savo nesibaigiančius patarimus, kad aš įgyveninčiau jų, ne savo svajonės. Tai man įdomu, kaip tau iš tikrųjų pavyko išlaikyti tą autentiškumą, nes aš tai iš tikrųjų labai žaviuosi ir aš manau, kad daug žmonių gyvena ne savo svajones, o tų kitų žmonių svajones. Tai man įdomu, ką tu patartum kitiem, kurie vis dar gyvena ne savo gyvenimus. Mhm. Bet aš tai ir prikipčiau prie savo šitos citatos. Labai normalu, labai sveika. Vidinis kritikas išlindo. Aš prikipčiau dėl to, kad nu, kad aš rašau, kad nuvyliau daug žmonių, kodėl man tai rūpi? Nu, jeigu aš tai rašau, tai pastebiu, vadinasi, man tuo metu aš vis dar buvau tame santykyje su jais. Ir aš atsimenu, kad tikrai buvau ne tai, kad nebūtinai tiesiogiai bendravime, bet vidu yra ta žmogus ir galvoju, o ką aš čia galvos, kai aš šitą darysiu, kai sukūriau nebegėdą arba parašiau gyvenimą. Tai daug žmonių, kurie man buvo autoritetų, galbūt net niekada nebūtų tam pritarę. Ir mane gazdino labai jų nuomonė. Bet čia tokia, man atrodo, irgi vaiko vis dar pozicija, vaiko mokinio, kai matai, kad kažkas yra aukščiau už tave ir tada labai jų klausai ir tada bijai juos nuvilti ir netiki, kad tu pats turi teisę į savo gyvenimą, savo sprendimus, bet tiesiog, vat, nežinau, kažkaip, nu, vat, stebi, vat, tuos autoritetus ir jiems paklūsti. Tai man buvo svarbu ir nuo jų atsiskirti. Ir nes, nu, aš labai troškau to gyvenimo, tiesiog savo gyvenimo, norėjau nubandyti, o kaip čia man pačiai gausis, kaip man gausis kurti dalykus, kai aš nebebūsiu ten aktorė kažkokiuose nuostabiuose spektakliuose su labai puikiais režisieriais, kai nesislėpsiu už to jų talento, kai pati išeisiu su savo idėjom tiesiog į gatvę ir jas kursiu, darysiu, ar mane palaikys žmonės, gal jie juoksis iš manęs. Aš bijojau, aišku, tų neigiamų reakcijų, bet aš jaučiau, kad, nu, aš turiu pabandyti tą, nu, vat savaip, vat savo. Bet nežinau, kodėl čia toks vidinis visiškai jausmas. Ir tai įdomu, vat, kad net labai drąsiai tą darė, aš atsimenu, kai tu magistrantūroje, ne, studijavai aktorinę ir tu ten įmetėjai jau ten visiškai prieš baigiant. Jo. Toks keistas labai buvo, nu aš tiesiog galbūt irgi dėl mano, kaip aš buvau augintas, žinai, atsimenu, ten muzikos mokyklai buvau trečioj klasėj, ten akordeoną aš lankiau ir man buvo likę 2 metai ir man sako, nu ką jau čia, tie 2 metai jau pusę atlankėjai, nu tai pabaigsi likusius ir aš taip, nu gerai, štai nors jau nebenorėjau, o tau va taip paimti ir mesti. Tai gal biškį galim pakalbėti apie aktorinio studijas bendrai, nes ten nu, tikrai toks įdomus tavo gyvenimo etapas ir turbūt nu, daug visko. Tai kaip tu dabar į tai žiūri? Ar tai buvo tau tokia naudinga patirtis, ar visgi reikėjo tau tai iškesti, ką tu ten iškentėjai, ar nu, vat, kaip tu į tą savo etapą dabar žiūri? Čia yra labai sunku į tuos savo praėjusius etapus žiūrėti, nes man dabar yra 32 metai,
tai jau kaip ir yra už nugaros padaryta dalykų. Ir tada galvoju, ja, bet aš natūraliai vis tiek reflektuoju, galvoju, o kaip tada reikėjo, o kaip tada nereikėjo ir taip toliau. Gėda kartais būna dėl savo klaidų, dėl žmonių, kuriuos įskaudinau. Nu tokie. Ir tada galvoju, o Dieve, o kas bus, kai man bus 8-2? Taigi vis dar bus daugiau. Reikia kažkada išmokti, gal apie tai tiek daug negalvoti. Atleisti savo, gal ne taip kritiškai ir sunkiai pažiūrėti į tą praeitį. Tai grįžtant prie aktorinio, tai aš visaip galvojau. Ir vakar, kaip tik buvau savo kursiokės gimtadienį, mes šventėm, kursiokės tos iš aktorinio. Ji mano labai artima draugė ir buvo kitų kursiokų. Ir aš kaip babutė kažkokia, nežinau, ką žinau, tos aktorinio mūsų studijos, galėjom kažką žemiškesnio gal pasirinkti. Nu ir taip jokyga. Nu ir jie kažkaip, kažkas atlėpė, kažkas pasakė, nu negalėjo, kažkas pasakė, bet nebūtumėm vieni kitų sutikę. Kažkas ten pasakė, bet nebūtumėm susipažinę su režisierium Nekrošimi, kuris mums tikrai labai daug davė. Nebūtumėm ten pasaulio labai daug pamatę. Tai kaip ir, nu va tai va ta atsveria. Bet tikrai man ten buvo nelengva, sunku. Dabar gal neįsivaizduoju savęs taip besidraskant scenoje, kaip anksčiau aš tai darydavau. Iš psichologinės pusės analizuoju dabar, ką mes ten darydavom, ką aš darydavau. Tai visą laiką kažkaip toj scenoj tos kraštutinės emocijos ir... Ir mus visą laiką mokė, kad, nu, aš nemanau, kad mes vaidindavom, ar meluodavom, ar imituodavom, kad mes eidavom, bent jau mano kursas, mes eidavom tokiu keliu, kad tu savo sukeli tas emocijas, tu patiki tuo, kas yra. Tą. Jo, tu išgyveni, tu realiai išgyveni scenoje tas kraštutinės emocijas, kurių gyvenime žmogus išgyvena, nu, kartą metuose gal. Ir dabar aš žinau apie kortizolį, adrenaliną ir visus tos dalykus. Ir tu hormonus visus variniai per kraują įsijungi į simpatinę nervų sistemą daug dažniau negu kiti žmonės. Tai aš tada to nežinojau, bet aš dabar suprantu, kad mano organizmo ir mano psichikai, nu tai nėra labai kaip pravartu. Bet kitiem žmonėm, ar tu nu, rekomenduotum ir galbūt, nes vis tiek yra turbūt daugybė jaunų žmonių, kurie žiūrė šitą laidą ir kurie galvoja, kur jiem, pavyzdžiui, stoti. Ne? Ir tikrai aktorinis yra dažnas pasirinkimas, man atrodo, žmonių galvose. Kaip pasiruošti tam, nežinau, koks žmogus gali va, ten sakyti, nu, va, tu gali eiti studijuoti. Aš manau, kad tas, kurio turtingi tėvai, pavyzdžiui. Kodėl? Nes aš visų pirma galvočiau ir apie finansinį pagrindą. Nu tikrai, jis irgi yra. Tai, žodžiu, baigęs aktorinį, tu greičiausiai neuždirbsi labai daug pinigų, tiksliau uždirbsi saujelę ir kažkada ateis laikas, kai didės poreikiai, norėsis galbūt kurti šeimą, norėsis daug dalykų. Tai reikia pagalvoti apie tai, kad greičiausiai aktorinio keliu tie dalykai įmanomi, bet jie galbūt šiek tiek sunkesni. Tai aš ir apie tokį paprastą žemišką faktorių. Jeigu turit, kas jūs išlaikys, tai tikrai padarykite tai. Apie psichiką kalbant, nu, man atrodo, kad šiaip tas studijas labiau linkia jau rinktis žmonės, kurie yra jautresni, kurie jau turi galbūt viduj prikaupę skausmo tam tikrų dalykų, apie kuriuos nori iškalbėti, jais nori pasidalinti, nori būti priimti, nori būti matomi. Tai jeigu irgi girdite, vat, kai aš apie tai sakau, kad lyg suskamba, kad tai apie jūs, aš visai tada sustočiau, paanalizuočiau, pagalvočiau, taip, tarkim, noriu būti matoma, noriu būti išgirsta, bet galbūt yra kažkoks kitas būdas tai pasiekti. Gal nebūtinai ši profesija. Bet čia turbūt neįmanoma, nes visą laiką atrodo,
Bent jau aš esu linkus idealizuoti savo pasirinkimą būsimą, nes tai baisu, kad tu jo nepadarysi ir tada idealizuoji, galvoji, kaip čia bus puiku. Bet tiesiog, jeigu atvirom akim pasižiūrėti aktorių interviu, tų, kurie žemiškai, racionaliai kalba apie profesiją, kaip jinai atrodo, kas tai yra, kokia tai yra dienotvarkė. Mane, pavyzdžiui, tai man vienas iš minusų aktorinio yra tai, kad nu, tas pats per tą patį spektaklį reikia vaidinti, kad vieną dieną atrodo suvaidinai ir taip, tai yra tas, man pavyko pagaliau, nu super. Ir tada supranti, kitą dieną vėl tas pats spektaklis ir tau atrodo tai kaip mandala, kurią visą laiką išbarstai ir tau reikia iš naujo ją surinkinėti. Nieko nėra tokio užfiksuoto, tai man gal norėdavosi to, kad nu padarė ir, nu ir padarė. Baigta. Bet to nėra, kad tu vis tiek kiekvieną dieną jauti tą tokį, kad ir mikro patobulėjimą ir nu, ten atrodo, va, šį kartą dar šiek tiek geriau padariau ten toj vietoj kažkur. Tai aš manau, vat aktoriai, kurie vaidina ten, kuriam puikiai sekasi, jie turi vat tą, būtent tą, o jeigu šiandien vat tas, nu jie turi tą smalsumą, tą nuolatinį ieškojimą, tą, kad aš ten jau į pabaigą, kai jau nebenorėdavau vaidinti, jau tokia apmigus būdavau ir galvodavau, padarysiu tai, ką reikia, taip kaip reikia, bet aš negalvosiu čia papildomai. Ir prieina kažkoks aktyvus aktorius, klausyk, o jeigu tu ten, o aš tau taip ir tas užveda entuziazmas, tai kažkaip tas yra labai smagu. Tai ten yra daug labai tarp aktorių smalsių, žingeidžių, protingų, nu, va, tokių žmonių. Ir jie, man atrodo, savo širdim, savo vidum, nuo širdžiai myli teatrą. Tai aš gal neturėjau arba nepakankamai daug turėjau tos meilės. Po minutės grįšim į pokalbį, bet dabar trumpa žinutė tiems, kas norėtų pradėti iš naujo, bet jaučiatės rimtai užstrigę dėl vis didėjančio chaoso ir neapibrieštumo. Kviečiu į gegužės 19 dieną startuojantį sąmoningos lyderystės kursą Būti sau lyderiu. Šiuos pusės metų trukmės mokymus rengia Harmoningos asmenybės institutas, o veda instituto įkūrėja Rasa Baltė Balčiūnienė. Jeigu esi verslo savininkas, vadovas ar savo srities profesionalas, bet nori tapti situacijos šeimininku aplinkos primestuose sąlygose, kviečiu pasidomėti šitais mokymais. Beje, nerekomenduočiau šitų mokymų, jeigu pats nebūčiau juose dalyvavęs, o dalyvavau juose lygiai prieš 10 metų, 2012-aisiais, tik įkūrus audioteką. Ir man tai davė tikrai stiprų spyrį. Prieš kelias savaitės buvau susitikęs su HAI komanda, norėjau pasidomėti, kaip pasikeitė šitie mokymai nuo to laiko, tai galiu dabar ramiai pasakyti, kad jie tikrai aktualūs ir šiandien, nes Rasa juos adaptavo šiandienos sąlygoms, didėjant chaosui, kompleksiškumui ir nežinomybei. Planuojamas dalyvių skaičius yra 12. Tai yra tokie labai patyriminiai mokymai ir būtent praktikos mažoje žmonių grupėje ir man bent jau padėjo šitoms žinioms giliai įsitvirtinti. Ir kiekvienas iš tų praktikų aš atsimenu iki šios dienos. Mielai papasakočiau plačiau, bet turim grįžti į laidą. Todėl kviečiu susipažinti iš arčiau su šitų mokymų medžiaga. Nuorodą rasi aprašyme. O taip pat adresu www.hai.institute. Jeigu susidomėsi, parašyk man adresu aurimas@išnaujo.lt, galėsiu nukreipti dėl papildomos nuolaidos, o galbūt atsakysiu į kažkokias iškilusias dvejones. O kas tu būtum buvusi, jeigu tavo tėvai būtų nusprendę, nu vat, betas tos ten ir ten ir bus, nežinau, teisininkė? Man kažkaip tėvai neprimetinėjo šitų dalykų, bet aš neatsimenu, kad jie kažką primetinėtų ar ten sakytų. Bet aktorinis tikriausiai neatrodė jam kaip labai gera mintis, ne? Vat, kadangi aš į aktorinį ten nusprendžiu ten per savaitę, nu kažkoks toks spontaniškas buvo labai sprendimas, tai realiai nelabai aš ten su ko nors ir pasitariau, nelabai ten būčiau ko nors klausius ir aš buvau įsitikinus, kad aš neįstosiu ir kažkaip taip pam, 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 pam ir tada įstojau ir tada 5 metai visai vat į tokį kitokį gyvenimą. Jo, bet na, aišku, ten visko buvo paskui ten, aš kaip suprantu, su tuo tu ir daug patyrėjai nu, gyvenimo, nes jo. Tu tada daug keliavai, daug... Jo. Jo.
Nekrošius, nu, tai, kad aš sutikau savo gyvenime Nekrošių ir galėdavau su jo kartais parūkyti, pasikalbėti apie gyvenimą, man iš tikrųjų viena didžiausių gyvenimo dovanų. Ir man atrodo, kad labai atsargiai tą sakau, bet man atrodo, kad gal vien dėl tos pažinties ir tų pokalbių ir tų dalykų, kurių aš kažkaip iš jo išmokau apie kūrybiškumą, gal net ir verta buvo. Ir aišku, be abejo, dėl mano fainų labai kurso draugų, tai verta. Mm. Bet ar pakartočiau, tai ne. Ačiū, bet ne. Ne. Kūrybiškumas, man labai iš tikrųjų įdomi tema. Bet neturiu nieko pasiruošęs, ką paklausiu apie tai. Man įdomu, kas tau yra kūrybiškumas ir vat, kokias pamokas tu iš Nekrošiaus išmokai? Čia labai įdomi tema ir aš dažniausiai pati taip irgi galvoju, o reikia Instagram'e kažką apie kūrybiškumą ir taip... o ką? Nes, jo, tai iš Nekrošiaus išmokau, buvo tam tikri principai. Mhm. Tai negalima... kuri pirma mintis atėjo į galvą, tu negali jos realizuoti, nes ji greičiausiai atėjo visiems kitiems į galvą. Okay. Tu turi paieškoti. Tada aš taip atsimenu, kad vienas kursiokas darė etudą ir jam reikėjo kažkaip pavaizduoti ligoninę. Ir Nekrošius kažkaip, nu, taip piktai sako, nu, tai aišku, ligoninė, čia lova susitempė, čia dar lašelinės atsiras, dar viską, va toks, va realizmas. Jis labai nemėgdavo realizmą. Jis sako, o pastatyta buretė, du mandarinai, ir va ir ligoninė. Ir va tas minties taiklumas, paprastumas, tokia taikli asociacija buvo tai, ko aš dabar visą laiką ieškau, ar rašydama, ar nežinau, kalbėdamasi su žmonėm, nu, man atrodo, kad jeigu gali tai pasakyti vienu tokiu tiksliu vaizdiniu, tai kam tada kažką ten apstatinėti tais realistiniais baldais? O kaip prieiti prie tos vat, vienos tikslios minties, nes man tai, aš tikrai labai labai su tavim sutinku, kad kartais dviem žodžiais gali taip aiškiai vat, sukurti visą situaciją, bet kaip prie to prieiti? Tai turbūt nutreniruoti save visą laiką, skatinti save, siekti to. Ir dar Nekrošius mums sakydavo, kad reikia skaityti Nobelio literatūros premijos laureatų knygas. Okay. Tada labai rekomenduodavo, atsimenu, Paradžianovą žiūrėti. Tada Jodorovskį aš neatsimenu, ar jis rekomendavo, ar aš jau pati susigalvau. Bet žodžiu, bet jis sakė atkreipti dėmesį į tam tikrus meno kūrinius ir kad tai plečia mūsų akiratį, didina tą asociacijų lauką ir, man atrodo, nu ir tą kūrybiškumą padeda turėti tą tokį kūrybišką žvilgsnį į gyvenimą. Mhm. Nes, nu, mene, ten spalvos, ten prizmės skirtingos, ten, vat, Marina Abramovič vienaip, Picasso kitaip, ir, va, pažiūrėti, kaip skirtingi menininkai kalba apie tuos pačius dalykus, kaip jie juos vaizduoja. Tai vat, iš Nekrošiaus kažkaip tą meilę menų išsinešiau. Norėčiau dabar truputėlį pakalbėti apie auksinio balso etapą. Mhm. Tai irgi buvo turbūt labai reikšmingas tavo gyvenime etapas. Ir nu, aš prisipažinsiu, kad kai aš pamačiau tave, aš nežinau, ar aš pirmą laidą mačiau, ar antrą, ar trečią, net neatsimenu, nebuvau tos dažnas televizorių žiūrėtojas. Bet mane tu labai sužavėjai. Ta prasme, aš galvau, kad aš tikrai tai buvo tokia meilė iš pirmo žvilgsnio. Okay. Ne, aš tikrai, bet aš galbūt tave jau pamačiau ten kokioje 5-6 laidoj. Nežinau, nes dabar, kai mes ruošėmės laidai, atsisukom šiek tiek tą pirmą laidą ir buvo toks, nu gal ir suprantu, kodėl keistai jau teisi po pirmų išėjimų. Bet sakau, kai aš pamačiau, jau man tas ir man tame tavo net ir tylėjime buvo daug subtilumo. Nes būdavo pas tave daug tokių tarpų, kur tu stovi, šypsaisi, bet nu, tu matai, kad tame yra kažkas.
Tai bet kai pasiskaičiau knygą, aš supratau, kad iš tikrųjų ten buvo ir tau pačiai, ir sunkus etapas, ir daug kas netikėjo, kad iš viso ir ten netgi tave tiesiai šviesiai apšnekinėdavo, kaip suprantu, ten tie visi dalyviai. Koks tau tas etapas buvo, kaip tu jauteisi ir nežinau, kaip tu po pirmo filmavimo atėjai į antrą? Nu, šiaip ten, nu, šikna tas etapas buvo, man žiūri, sunku buvo, aš taip nedylinau su tuo, aš nežinojau, į kur pasiduot, ką čia daryt, nes, buvo sunkuoka, tikrai, ir, nes aš visų pirma patekau į aplinką, kuri man, nu, nepažįstama, tai jau tas yra keista, daug nepažįstamų žmonių, esu tikrai bendraujantis žmogus ir ten pokštauju ir turiu tų ekstravertiškų, man atrodo, spalvų, bet šiaip dėmesio centre būt, nu nėra, kad man labai fainai ir labai lengva, nėra, kad aš to mėgau jos, tai dar tas buvo, kažkaip pradėjau pasakot ir užsimiršau, nu tiesiog kažkaip. Nu jo. Ten tame visame dalyvavo Audrius Rožickas, ar ne? Andrius Rožickas ir tikrai jis buvo reikšmingas žmogus, manau, tau, nes jis tave nuolat palaikė, ar ne, visame tame. Buvo toks, ką tau apskritai reiškia, sakykim, tas, nežinau, net jeigu jo nebūtų, ar tu būtum tame išlikusi? Jeigu jo nebūtų realiai patriarchalinį visuomenį, nieks man nebūtų leidęs vesti šitos laidos, nes moterys dažniausiai po vieną, bent jau tuo metu, nevesdavo jaunos, tai kažkoks vyras turėjo būti. Taip. Bet aš labiau turėjau menį jo, ką jisai tau. Andrius, tai jis buvo tuo metu man kaip gidas po tą pasaulį. Mes turėjom labai artimą ryšį. Tikrai labai daug iš jo mokiausi dalykų. Ir nu jo, kažkaip ir tiek. O aš dar noriu grįžti prie buvusio klausimo apie tą auksinį balsą. Aš tuo metu net dar ir terapijos nelankiau. Tai man buvo sumaištis savo pačios jausmų, kitų žmonių, apie ribas mes prieš tai kalbėjome, tai aš neturėjau tuo metu tų ribų, aš nesupratau, kiek aš galiu įsileisti ir kitų žmonių nuomonių į save. Aš tuo metu buvau tokiam etape, kai žmonių žvilgsniai man darė įtaką, aš juos interpretavau, o ten buvo ir su gyva publika, dar ir orkestras, dar ir ten prodiuseriai, nu žodžiu, pilna buvo man į ką pasižiūrėti. Ir ką atrodo, gal tuos žvilgsnius, kurie buvo nekalti, gal kartais viskas okei su jais buvo, bet nukreipti į save. Ir aš tikrai jaučiau labai daug to priešiškumo, bet aš kartais kvestionuoju, ar tikrai jo buvo tiek daug? Vėlgi, kiek vat man sutirštėjo viduj? Ir ar dabar aš taip pat jausčiau? Tikėtina, ne. O atsimenu po tos pirmos laidos, nu jo, man buvo taip, aš buvau išmušta iš vėžių. Nu, LRT atsimenu, man atrodo, pėsčiom parėjau. Ir aš paskambinau savo kursiokį Jurgitai ir Kutei, kuri nuostabiai yra laidų vedėja. Ir jinai kažkaip man labai padėjo, taip palaikė. Ir man atrodo, kad jos dėka, tuo metu palaikymo žodžiu, aš nuėjau į kitą laidą ir dar kitą, kad ir toliau bandžiau. Ir aš norėjau išeiti, man atrodo, po kelių laidų. Ir aš susitikau su Andrium ir laidos režisierė. Ir jie man neleido to padaryti. Bet ne dėl to, kad kontroliuojančiai neleido, bet kažkaip mylinčiai, tikinčiai neleido. Pasakė, kad Beta, tu turi dar laiko, tu gali, pabandyk. Ir man atrodo, vat, nuo tos laidos, mes ten pasikalbėjom ir tada, okei, nu į grimą vėl į tą sceną, nuo tos laidos pradėjo judėti dalykai kažkaip į gerą pusę. Tai
Ir apie tave jau tada, jau nuo pirmų laidų pradėjo rašyti žurnalistai ir ten, nu, ten komentarai visokiausiai prasidėjo, ar čia vėliau atėjo? Jo, man atrodo. Ir buvo dar vienas toks portalas, kurio prašydavo išvaizdą kiekvienos laidos metu. Tai šitas buvo irgi toks įdomus dalykas, ten kokia suknelė, kokio ilgio, kas ten šukuosena ir taip toliau. Bet tave puošdavo, ne? Turiuomenį, tai nebuvo, kad tu pati ateidavo jo. Ne, pati aš ateidavau ten su plėštais džinsais ir su... iškart nurengdavo. Jo, iškart šitas. Ir manęs apsauginiai pirmus kartus neįleisdavo, nes nesuprastavo. Ir aš sakydavau, aš esu laidos vedėja ir jiem tai būdavo. Jokinga. Ir man. Geras. Ja, aš tikiu. A, bet šiaip ar tu tą etapą ar džiaugiesi visgi, kad perėjai? Nu, ką tau davė va, tas televizijos etapas? Oi. Tas televizijos etapas iš esmės padėjo man žengti pirmuosius žingsnius mano profesiniam gyvenime. Kažkaip mano vardo tas žinomumas susikūrė. To dėka aš galėjau daryti socialinius projektus, aš galėjau parašyti gyvenimą, aš galėjau savo socialiniuose tinkluose daugiau rašyti. Mm. Aišku, gal, nežinau, gal jeigu būčiau šiaip rašysi socialiniuose tinkluose, gal būčiau surinkusi tą sekėjų ratą, bet aš manau, kad tas kelias būtų gerokai ilgesnis ir nežinia ten, kaip būtų buvę. Mm. Bet tikrai televizija man labai daug padėjo ir jinai man padėjo jinai man lyg parodė, kiek man reikia su savim padirbėt, kaip man reikia su save sustiprinti, kaip man reikia su tam tikrom savo dalim susitvarkyti, susipažinti, kaip vis dėlto su ta scena susidraugauti, su kitais žmonėmis, kurie kartais žiūri, nu, kaip tą padėti savo interpretuoti. Tai tuo metu aš supratau, kad aš dirbau labai didelį vidinį tą darbą, susirinkau informaciją apie kitus žmonės, apie save, apie vat, ten esantį pasaulį ir man tai yra labai vertinga tokia patirtis, nes ji yra unikali, ją labai mažai žmonių turi ir man tai čia tokia mano super gale. Tai tie projektoriai televizijos išryškino tau pačiai, ne viską yra apie save. Jo. Geras. Tikrai, tikrai taip. Aš dabar norėčiau šiek tiek tada persikelti į, nors gal dar ne, jau norisi man apie nebegėdą pakalbėti, bet gal aš dar tokį klausimą turiu tau, taip aš skaitydamas gyvenimą, taip keistai jaučiaus, nes žinai, vis atrodo skaitai ir jau ten ketvirtadalį knygos perskaitai ir tu jau, nu va, jau mano gyvenimas aiškus, jau dabar žinau, žinai, kaip viskas turi būti, aš supratau tą ir jau tau atrodo, kad jau toliau bus laiminga pabaiga ir kitam puslapyje viskas griūna, aš esu visiškai depresijoje, žinai, nebenoriu gyventi ir paskui vėl kažkaip susistatai, praeina metai ir vėl ten vėl gimtadienis, vėl ten, žinai, draugai ten ateina, pamato, kokiai tu netvarkai gyveni ir kaip ten vėl visas tavo gyvenimas sugriūna. Ir man įdomu, ar jau dabar jau jauti, kad jau toks vat, šiek tiek gal, nežinau, stabilesnis gyvenimo etapas atėjo, ar tu jau jauti, kad jau jūs esi savo kelyje? Tai aš manau, kad dabar tikrai stabilesnis, nuobodesnis, nu, nebėra tų tokių, nes tada tikrai buvo daug kraštutinumų, tai dabar, nu ne, ir namus ten susitvarkau ir kažkaip... žmonės kitokie aplink mane, tai daug iš tikrųjų dalykų pasikeitė. Aš pradėjau labiau gyventi, anksčiau aš atrodo daugiau gyvenau vat, toj viešumoj, nenorėdama to, nu kad visą dieną ten guli, kažką belenka valgai ir tada atsikeli, eini tą laidą pravedi, bet atrodo, kad būni aktyvus, vat kaip būni toj scenoj ten viešumoj, o namuose jau toks leisgyvis be jėgų. Tai aš dabar daug labiau gyvenu savo gyvenime, daug labiau esu ryšyje su savo artimai žmonėm, o ne su sekėjais Instagrame. Nors jie man irgi yra labai brangus, bet aš supratau, kad vis dėlto sveika yra turėti tą artimą ryšį su žmonėm, kurie, nu, vat yra šalia. Mhm. Tai turiu savo rutiną,
dirbu, studijuoju ir tikrai, nuobodžiai gyvenu palyginus su tuo laiku. Ok. Bet ar aš esu savo kelyje, ar yra kažkoks toks kelias ir ar verta jo ieškot, aš neturiu atsakymų į tai. Aš gal kaip tik dabar, vat tu gražiai įvardyjai, aš visai atpažįstu, kad aš anksčiau turėdavau tokį poreikį sukramtyti. Nu vat tą patyriau ir dabar sukramtom. Ką aš iš čia išsinešu? Aha, taip, taip, taip. Mhm. Ir daugiau taip nebebus, nes aš ten viską gerai darysiu, bet gyvenimas kitaip parodo, nu jisai vyksta savo eiga ir reikia, nežinau, kartais tiesiog išmokti susitvarkyti su tam tikrais dalykais, pakeisti savo reakciją, tai nu čia ta pati emocijų reguliacija, šiandien influencinsiu, emocijų reguliacija, pats geriausias dalykas, kuris... Jeigu yra koks kursas apie emocijų reguliavimą, tai Google'as dabar jau ieškos, tai nesigūlė. Nu jo, jo, jo. Tai va, tai dabar yra tikrai kitaip. Nebėra to tokio, kad pakilom, sudužom. Man anksčiau būdavo ir apatijos tokių, savaičių, kai aš gulėdavau lovoje. Ir aš, labai šito kažkaip visą laiką bijojau. Bet dabar kurį laiką, ne tai, kad kurį laiką, kelis metus, mano labai emocinė sveikata, manau, yra geroj būsenai. Aišku, ten ir būna nerimo, tokių paprastų dalykų, bet nėra, kad audros ten. Jo, nes tu rašai, kad ten tau panikos priepuoliai, žinai, būdavo beveik kiekvieną dieną, kas man baisu įsivaizduot, man yra vieną kartą buvę ir man užteko, aš suprašiau, kad aš kažką ne taip padariau, susižiūrėjau, kad daugiau niekada taip nebūtų. O tu tame gyvenai, baigėsi šitas dalykas? Aš nežinau, ar ten taip parašyta panikos, bet man būdavo nerimo priepuoliai. Man atrodo, kad jie skiriasi šiek tiek nuo panikos, bet jie man gana baisus būdavo. Tai dabar man... aš gal ir pati kitaip interpretuoju tuos dalykus, kurie man vyksta. Aš ten, kad... O kūne yra papildomos energijos. Gal reiktų prasibėgti. Taip kažkaip kitaip. Arba kažkaip man liūdna šiandien. Galėčiau paskaityti poezijos. Ir toks gal prieėjimas prie savo emocijų ir tų nuotaikų irgi pasikeitė. Ir tuo pačiu žinau įrankius, kurie man padeda su visais tais dalykais. O tu per visą tą laiką, kai, nežinau, per gyvenimo laiką tu rašydavai dienoraštį? Ar knygą tu rašy kažkaip remdamasi galbūt savo dienoraščiu? Aš daug rašydavau. Iš esmės nuolat aš rašau. Aš esu žmogus, kuris užsirašo dalykus. Ir anksčiau aš labai gyvenimą patirdavau per rašymą. Tai turėdavau šitų dalykų iš kažkokių tekstų, iš kažkur. Bet ir dar yra, kad daug žmonių manęs klausdavo, kaip tu taip atsimeni. Dabar aš gal jau ir nebeatsimenu, bet aš tada taip vaizdžiai atsiminiau ir kartais vat, su tam tikrom traumom yra taip, kad labai aiškiai detales, dalykus atsimeni, kaip aš kažkada nuėjau suaugusio alkoholikų vaikų susitikimą ir aš papasakau dalyką, kuris atrodė, kad yra unikalus tik mano ir tik man būna. Tai čia tas, kur išgėręs tėtis grįžta ir nepataiko raktu į tą spyną. Aha. Ir va tas garsas. Ir aš pasakoju, o ten jie negali atsakyti ar reaguoti, bet aš iš reakcijų kažkaip girdžiu, jaučiu, kad, klasika. Jo. Tai atsimeni labai. Jo, nes tikrai man ta knyga skaitant buvo, atrodo viskas taip raišku ir kartais net atrodo, ar tai tiesiog, žinai, viskas vyko tavo galvoje ir tos tiesiog tu labai emocionaliai tą nupasako ir tada aš skaitydamas įsigyvenu ir irgi tampu tuo, žinai, ir man tai pradeda atrodyti, dieve, kaip įmanoma gyventi tokį gyvenimą. Ar tai iš tikrųjų tiesiog suprantu, kad vyko ir tu vis užsirašydavai ir išgyveno visą tą. Jo, ir čia, žino, gali būti ir kompleksiška. Labai priklauso turbūt nuo mano interpretacijos tuo metu dalykų, prieimo prie emocijų. Tikėtina, kad aš ir šiaip esu labai jautri ir labai išgyvenu emocijas. Gal ryškiau negu
tam tikri žmonės. Tai vat, man atrodo, kad čia daug kas susidėjo į tą. Ok. Vienoje vietoje tu labai gražiai rašėjai, kad esu kaip kompiuteris. Kai pradėjusiu psichoterapiją, supratau, kad esu kaip kompiuteris, kuriame įdėkta ne ta sistema, todėl jis neteisingai veikia. Man reikia perkratyti seną sistemą, aptikti joje klaidas ir po truputį įdėkti naująją bei išmokti pagal ją veikti. Įdomu man, ką tai reiškia praktiškai, va tau, kokios buvo tos operacinės sistemos klaidos, kurios taisėsi? Aš labai atsimenu, vat ir tą jausmą, kaip aš taip jaučiausi ir kai aš, nes vat šitas aprašymas yra ne tai, kad ieškojau, koks čia galėtų būti, bet jis grinai vat apie tą jausmą. Tai daug yra ir toliau su ko man padirbėti, bet vienas iš gal pagrindinių dalykų, tai potraukis, ne tik seksualinis, bet ir kaip draugam, potraukis žmonėm, kuriem nu, nereikėtų jausti to potraukio. Ir tas ateina, kad vat, mums patinka arba mums įdomus yra tie žmonės, kurie nu, va, kažką primena. Arba tą santykį, kurį mes turėjome vaikystėje, arba vieną ten iš tėvų primena. Ir dėl to kartais tai yra tiesiog labai sunku prieš tą pakovoti. Ir vyrai, kokius aš matydavau, tai būdavo tik viena tam tikra kažkokia kategorija. Ir tai, nu, tie vyrai, kuriuos reikėtų nuolat gaudyti, arba gelbėti, arba ten rūpintis labai jais. Ir po kažkiek laiko aš supratau, kad nu ne, reikia atsisveikinti su šitą kategoriją, aš jau tikrai padariau, nu kiek galėjau, ir man reikia, nu, pailsėti šiek tiek. Tai aš irgi mokiausi kažkaip pamatyti kitokius žmonės, įvertinti dalykus, nes man anksčiau žmogaus gerumas ten, paslaugumas, dėmesingumas atrodė, kad, o dieve, čia taip nuobodu. Nu, aš taip priskirdavau prie blogų savybių, o tas, kurios iš tikrųjų yra kenkiančios, nelabai teigiamos savybės, aš priskirdavau, kad, o, va čia yra super. Tai va, čia vienas va, iš šitų dalykų. Aš galiu truputėlį dar apie tai paklausti. Man įdomu, ar nebuvo to, vat, pačiai pradžiui, kai tu pradėjai bandyti, galbūt bendrauti su kitokiais vyrais, kad trūko to poliškumo, nu, kad net neatsirasdavo seksualinė trauka, ir nu, vos ne keista turėtų būti tau draugauti su tokiais vyrais. Ne apie seksualinę gal trauką, bet toks, kad keista, nu, kad kažkaip nuobodu, kažkokio reikia žemės drebėjimo, kas čia... Tai čia nieko nebus, čia taip ir sėdėsim. Nu, vat, nuobodžiai. Toks, jo, nuobodžiai. Ir tada tas žmogus toks nuobodus pilkas pradeda atrodyt. Bet aš supratau, kad čia mano dalykas. Ir kad greičiausiai, kad aš taip jaučiu, reiškia, kad santykis yra sveikas. Kad tai nėra santykis su viršvalandžiais ten, 5 etatais. Kad yra erdvės man gyventi ir savo gyvenimą, siek dalykų. Ir tada aš pradėjau sau susiorganizuoti to adrenalino kitose vietose. Pasižiūrėjau, ko aš bijau, pažiūrėjau, ką man reikia išmokti, kur man pačiai patobulėti. Ir aš nukreipiau savo dėmesį ten. Yes. O santykiai, tai gali būti tokia nuostabi oazė. Ramybės, palaikymo, meilės, oksitocino. Ir man atrodo, kad nu, aš kažkaip išmokau juos taip žiūrėti ir iš ten pasiimti tai, ką noriu pasiimti. Nes aš anksčiau šiaip buvau labai supainėjus. Aš darbe norėdavau pasiimti meilę ir priėmimą, santykiuose kažkoks darbas. Ir man reikėjo atpažinti tos dalykus ir juos truputį sukeisti ir suprasti, ko aš noriu iš darbo. Kad jeigu darbe aš tikėsios meilės, nu, tai yra gana keista, mažiau mažiausiai. Ir,
O meilė turi namuose būti, gyventi ten. Jo, labai labai geras pastebėjimas, kad mes iš tikrųjų dažnai labai nu, įprantam tam tikrų būdų tenkinti tuos pačius poreikius. Ir mums atrodo, kad tada, patent, tarkim, tau išsivizduoju, kad turbūt tas įvairovės vienas iš tokių poreikių buvo, ko tu ieškodavai santykiuose, ką iš tikrųjų gali gauti vairiose gyvenimo srityse, tu gali keliauti ir gauti vairovės, gali darbe dirbti ten kūrybinius vis kitokius projektus ir gauti vairovės, o tu tarkim įpranti santykiuose gauti vairovės kažkokio to ekstremalumo tokio ir tada ieškai ten visada ir ieškai žmogaus, kuris tau tokiu būdu duos tą. Jo, taip ir va, tą ir norėjau pasakyti būtent tą. Ir kaip tas virsmas vyko? Nu, turiu omeny, kaip tu jau teisi per tą virsmą ir nes aš suprantu, intelektualiai, žinai, yra viena, tai suvokti kitą, išgyventi, tai ir pradėti bendrauti realiai su kitais žmonėm. Tai virsmas nevyksta per dieną, nu, kad kažkaip, kad stovi prie čiuvo, kuris ten rūko ir geria kavą su odinė striuke ir tada iki ir jo, kažkaip nebuvo ir to tokio staigaus virsmo, turbūt per nusivylimus, per tai vieną pusę, tai atgal. Aš 9 metus lankau terapiją, tai čia yra didžiulis testinis darbas su savimi, su savo modeliai, su savo mintim, savęs pažinimas, nuolatinis ten tų psichologijos knygų skaitimas, dabar jau psichologijos studijos. Natūralu, kad mane tai domino, reiškia, aš apsipau savęs žmonėm, su kuriais mes nuolat apie tai šnekam, nes mums tai irgi yra labai įdomu. Tai va, čia tokie kompleksiniai dalykai. Bet man atrodo, kad visą laiką, jeigu kažkaip kyla va, tokie klausimai, reikia tiesiog man kas padėjo nukreipti dėmesį į save, visą tą energiją, kurią štai norisi duoti kitiem, va me, aš juos taip myliu, bet jie vat manęs nemyli, aš tokia gera. Visą šitą gerą energiją nukreipti save, užsimti savim, jeigu norisi kontroliuoti kitus, visų pirma, sukontroliuoti save, bent jau savo valgymo ritmą, čia irgi yra ką veikti, savo dienotvarkę, savo grafiką, savo miego ritmą, savo kažkokius tai įpročius, hobius. Kai žmogus tuo užsiima, man atrodo, kad labai natūraliai daugybė dalykų aplinkui pradeda gerėti. Aš dar būtinai norėsiu tojo paklausti apie visus šitos dalykus, mes paskui gale prieisime ir prie miego, ir prie režimo, ir prie ritmo, nes man įdomu tikrai sužinoti, kaip tai pasireiškia tavo gyvenime šiandien. Bet aš dabar norėčiau šiek tiek jau pasikalbėti apie tai, kaip visgi tavo gyvenime atsirado nebegėda. Padarom trumpą pertraukėlę. Pagalvojau, vis kalbu apie audio knygas, bet taip niekad neparekomenduoju nieko nuo savęs asmeniškai. Nors pats kiekvieną savaitę bėgiodamas ar važiuodamas mašinoje perklausau bent po audio knygą. Ir tikrai audioteko yra bent 30, gal net 50 audio knygų, kurias, sakyčiau, būtina perklausyti, įskaitant ir Beatos jau paminėtas Naują žemę ir Nepriklausomi. Bet prisiminome save prieš 10 metų, kai aš pats pradėjau iš naujo, kai dar dirbau samdomam darbe, bet jau viena koja naktimis dirbdavau prie savo kūdikio, audiotekos, tai galiu drąsiai pasakyti, kad audio knyga, kuri mane labiausiai įkvėpė ir palaikė visus tos 3 metus, kai audioteka dar neuždirbo jokių pinigų, nors jau buvau investavęs 10 tūkstančių savo santupų, tai buvo Tony Robbins'o Pažadinkite savyje milžiną. Taip, žinau, ji tokia šiek tiek amerikoniška, bet tikrai ten yra labai stiprios psichologijos žinios, kaip dirbti su savo emocijom, kaip užduoti efektyvius klausimus, santykiai, asmeniniai finansai, laiko planavimo įgūdžiai, joje rasi viską. Plus daugybė istorijų, o Tonis jas tikrai moka pasakoti taip, kad klausyti yra labai labai įdomu. Knyga ilga, virš 20 valandų, tai užtruksi gal ir ne vieną savaitę, o 2, bet tikrai tikiu, kad ir tave ji įtrauks, motyvuos. O kad nereikėtų mokėti tiek daug, tai kviečiu paremti PIN Contribui platformai ir kiekvieną mėnesį gauti po audio knygą. Primenu, adresu contribui.com/PIN. Šitas podcastas, pradėk iš naujo, jis labiausiai yra skirtas žmonėms, kurie būtent yra tam pasirinkimo taške, kur, nu, kaip ir jau norėtų, jie žino, ką nori kito daryti savo gyvenime ir galbūt dabar dar dirba tą darbą nuo 9 iki 5, bet jau labai aiškiai visa jų energija, visos jų svajonės yra kažkokiam jų kūdikė, kažkokiam projekte. Tai man įdomu, kaip
pas tave prasidėjo netgi nuo to, tos pirmos minties, kaip tavo galvoje gimė nebegėda. Tu atsimeni? Čia irgi taip kartais vat, ima ir dėliojasi dalykai lygia grečiai ir atrodo jie pam ir atlydi į tam tikrą tašką. Tai man buvo pirmas dalykas, kad aš moderavau diskusijas Šeršelio FAM festivalyje pasakos kino teatre ir ten buvo Šeršelio FAM rodo moterų režisierių filmus. Tai aš peržiūrėjau jų įvairiausių ir vienas mane labiausiai sudomino, nes jis buvo apie lenkų ginekologę Michaliną Vyslotską. Man regis taip, jį parašė knygą Štuka Kohanė, meilės menas. Dar ten 70-aisiais ar 80-aisiais metais. Ir ji paaiškino viską, kaip yra, iš ko susidaro moters lytiniai organai, kaip jai pasiekti seksualinį susijaudinimą. Tai buvo visiškai revoliucinė knyga. Ir tas filmas vat, buvo būtent apie ją ir apie tą knygą. Ir aš pasikviečiau vieną labai garsią Lietuvoje ginekologę interviu prieš filmą ir galvojau, nu mes dabar pašnekėsim pagaliau ir galvojau, kodėl mes nešnekėdavom apie mėnesinės, apie orgazmą, seksą ir aš galvojau, pagaliau pašnekėsim, kaip gerai. Ir masturbacija galiausiai ir žodžiu, ir mes su jie susėdom ir aš jai vieną klausimą po kito užduodu ir jis sako, ne, tai o kam apie tas mėnesinės šnekėt, apie jas iš viso nereikia šnekėt, ten masturbacija, o tai kam masturbacija, jeigu ten yra partneris ir apskritai nuo masturbacijos ten ir visas tas, ir aš taip, wow, ir žmonės sėdi pašiurpę ir man tai buvo sukrėtimas ir aš ėjau namo ir aš galvojau, jeigu net ji tokia drasi moteris, ginekologė, negali kalbėti šitomis temomis. Tada galvoju, kas apskritai Lietuvoj gali apie tai šnekėti? Ir tada, bet tai, kad nieks nešnek. O kodėl nešnek? Nu ir prasidėjo kažkoks vidinis dialogas apie tai. Ir tada po kelių, ir tada aš pristačiau gyvenimą, ir mes tada su Saulium išvažiavom į Vipassano stovyklą, pirmą kartą gyvenime. Ir aš ten sėdėjau ir man grįžo ta seksualinė tema, kažkokie visi tie dalykai ir aš daug irgi turėjau laiko ten su savim pasikalbėti apie tai. Ir aš supratau, kad šitoje temoje Lietuvoj mano požiūriu žiojėja tokia tuštuma ir skylė. O kodėl? Ir aš galvoju, nesaugusiems žmonėm neįku, jie bijo, jiem tabu yra. Bet aš galvojau, nu, kad tai nėra tokia baisi tema, kad turėtumėm taip jos vengti ir bijot. Ir tada grįžom iš Vipassanos, mes nuvažiavom į Berlyną. Berlynas kupinas sekso, ten yra visokie ten žmonės nuogi eina į pirtis, yra nuogų žmonių vakarėliai. Nu, absoliučiai kažkaip nėra ta tema taip užveršta, kaip. Bet čia aš kalbu vat, mano akimis, kaip aš matau Lietuvoje ir mes grįžom ir aš tada pagalvojau, kad noriu padaryti laidą apie seksą ir pasikalbėjau su programos vadove ir jis pasakė, kad nu gal reiktų kažkaip atsargiau žodžius rinkti. Ir aš, o sakau, o kokius naudoti? Aš nežinau. Kai susidarykim žodyną. Jo, kurie netie, nu ten. Ir tada irgi kažkoks man atsirado toks pyktelėjimas, kaip čia taip, nu kaip čia taip yra. Ir tada, nu, užgimė iš pradžių podcast'o idėją, tada vyščiau ir pagalvojau, kad fainai būtų gal ir parduotuvę turėti prie to, nes podcast'ągi reikia kažkaip išlaikyti, tai ten nuolat remėjų ieškoti, gal tvariau, jeigu tai verslas ir turinys ir kartu visą tai. Ir tada man labai pasisekė, nes aš sutikau Kotryną, kas yra visiškai nuostabu. Ir mes taip viena kitos stipriai nepažinodamos, mes pradėjom kurti nebegėdą ir sukūrėm ir tada vat paleidom. Tai tokia vat buvo mano kelionė. Buvo žmonių, kurie pakeliui bandė kvestionuoti seksas, nu ką žinau, nu, visų vat tokių minčių buvo.
Bet aš tada vat, tą vasarą, kai aš kūriau nebegėdą, man pačiai buvo irgi ir baisu, ir daug dvejonių buvo viduj. Bet aš jaučiau, kad aš tai turiu padaryti, nes kitaip man reikės eiti ir dirbti nuo 8 iki 5, ko aš nu, negaliu. Nu, mano organizmas man neleidžia. Mm-hmm. Man jis leidžia dirbti 18 valandų. tai žodžiu, aš tada kažkaip labai užsidariau nuo daugybės žmonių. Bendravau tik su pačiais artimiausiais, kurie palaiko, tiki. Ir tiesiog, nu ir dirbau. Ir varydavau, jeigu reikėdavo ir Klaipėdą, su mobiliaku įrašydavau podcastą. Ir dabar mes esame čia. Aš tuo metu daugmaž dar nieko nežinau, kad bus nebegėda ir nu, galbūt galėjau nutuokti, kad kažkas bus po mūsų pokalbio, kai tu užsiminėjai, kad tu verslą galvoji daryti. Ir tuo metu aš gan dažnai matydavau tave su Benediktu Gyliu. Ir nepaslaptis, kad Benediktas Gylys, jisai taip pat visus savo tuos milijonus uždirbo būtent interneto projektą pasileidęs. Ir man įdomu, ar tai buvo tokia strateginė draugystė. Tai yra, ar tu, jis buvo irgi vienas iš mentorių, kuris tau padėjo šiek tiek suprasti, kaip veikia tas internetas, nu turiu omeny, interneto svetainė, parduotuvė, SEO, ten visi šitie dalykai, ar tai tiesiog buvo tokia? Ne, apie SEO, kas įdomiausia, su Benu nekalbėjau. Jo, Benas, man jis yra labai artimas ir brangus draugas, iki šiol mes labai daug bendraujame. Bet Beno atsiradimas mano gyvenime man atnešė tokią dovaną, kad aš supratau, kad ir aš galiu. Man jis buvo vat, kaip toks expander yra toks žodis, kaip pavyzdys, kaip aš pamačiau, kad galima, kad galima kurti verslą, kad galima uždirbti pinigus, kad galima pasiimti savo gyvenimo kontrolę į savo rankas, kad galima dirbti tiesiog prie kompo, kas yra nuostabu, nu, bet kurios vietos. Tai vat Vat šitas buvo esminis dalykas, o daugiau tai, nežinau, aš su juo šiek tiek pasitardavau, bet nėra, kad jisai ėjo koja kon, nes būdavo, gal aš norėdavau jį traukti, bet aš visą laiką pagalvodavau, ar tai nesutrukdys mūsų draugystėj, o jinai man yra brangesnė už viską, pasitart aš galiu rasti su kuo. O su Benu gal geriau man pasėdėt pajokaut, pažvengt kartu, nežinau, pažaisti kiaušinį, ar eit maudytis, ar nežinau, tiesiog pakalbėti apie gyvenimą. Kad ir aš, kai su juo pradėjau bendrauti, aš matydavau, kaip daug žmonių jį mato tiesiog vat, kaip verslininką ir labai turtingą žmogų. Ir aš kažkaip, nu, nežinau, mane gal tai skaudindavo ir aš jame matau daug plačiau, daug daugiau, daug įdomesnių dalykų, negu vat, šitie įvardinti. Jis yra toks platus ir gilus žmogus, kad vat, man ten yra be galo įdomu. Okay. Kaip gimė pavadinimas? Aš tokia iš knygų įradau irgi vieną citatą, kuri man iš karto užstrigo, bet ten buvo galbūt, man atrodo, su rūlu labiau susiję, bet tiesiog vat, vėliau atėjo liūdniausios kalėdos mano gyvenime, švenčiau su tėvais, aš viską sugrioviu, man buvo taip gėda, taip, jeigu reikėtų išgrįninti kokį nors stiprų jausmą, kuris mane kamavo išsiskyrus, tai buvo didžiulė gėda. Gėda, kad ištekėjau, kad stiprimilėjau, tiek daug atsidaviau ir kad nepavyko. Gėda ir prieš rūrų artimuosius, gėda dėl to, kad pasidaviau. Tai ta gėda, iš tikrųjų aš labai daug kartų knygui žodį mačiau ir man įdomu, ar tai buvo nu tokia tavo ir gyvenimą persmelkianti tema, kur tu pasakėjai, ne, viskas, nebe gėda bus. Kaip gimė tas pavadinimas iš tikrųjų? Gėda tai labai tikrai yra mano gyvenime tokia emocija, su kuria man reikėjo daug dylinti ir reikės ir aš dažnai jausdavau gėdą, jo ir su tom skirybom, tai aš iki šiol gal šiek tiek 10% pagalvoju apie skirybas ir dar biškį gėdą, o nebe gėda. Man labai patinka šitas pavadinimas dėl to, kad jisai yra ne tik, kad negėda, o jis rodo pokytį, kad reiškia, kažkada buvo gėda, o dabar nebegėda. Ir man
tas fainas yra, šita faina žinutė šitame žodyje. O buvo variantų įvairių, ten siunčiau Kotrynai, bet Kotryna, kadangi na, toks racionalesnis žmogus, na, šitas per ilgas, šitas užimtas. Eik tu, šito nieks nesuves. Tai taip kažkaip taip mes bendrom jėgom ir priėjom prie nebegėdos. O su nebegėda buvo, šitas patinka ir neužimtas, ir pigiai kainuoja domenas. Jo, geras. Tai aš jį pasakysiu, kad aš tikrai labai džiugiuosi to projektu. Aš esu ir vienas iš jūsų begėdžių. Tikrai ir skaitau naujieną iškį ir perku produkciją jūsų. Ir tikrai, man tai yra labai įdomi tema. Aš manau, kad mes šitą laidą gal pačią tą temą labai negvildensim. Gal kada pas tave pagvildensim, nežinau. Bet tikrai, man ta tema įdomi ir aš labai džiaugiuosi, kad jūs apie tai kalbat. Bet dar grįžkim tada, kaip prasidėjo jau tas procesas. Ne? Nu, jau nusprendėjai, kad okei, okay, kursi tokį projektą, jau įsivaizduoju, sukūri, vat, kaip ir minėjai, ten tokia atsirado vizija, kad ir bus produktai, ir bus straipsniai. Ir tikrai, tai pasižiūri, nu, tai yra nuostabi, nu, nežinau, toks kaip portalas, į kurį tu įeini ir patenki ir supranti, kad ten yra daugybė resursų. Ir naujienlaiškiai, jūs pastoviai atsiunčiat straipsnius, kurie nu, ten daug jau yra visko prikurta. Tai labai labai faina dabar, žinai, kai taip yra, bet o kaip tas kūrybinis, kaip vyko viskas, tu sakėjai, užsidarėjai. Ir ką tu norėjai sukurti prieš tai, kai tu jau, nežinau, atsidarysi? Tai aš užsidariau tiem, ten kokie 3 mėnesiai, bet kaip užsidariau? Nu, tiesiog daug dirbau ir mažai kur išeidavau. Tai mes su Kotryna išsikėlėm savo uždavinius, nes jinai turėjo puslapį sukurti per tą laiką. Mes nusprendėm, kad paleidžiam rugpjūtį, o aš per tą laiką turėjau tam tikrą kiekį ten tekstų parašyti, man atrodo, įrašyti podcastą, suorganizuoti vizualinę dalį, iliustracijas, daug Instagramą, nu žodžiu, daug vat tokių šitų dalykų reikėjo padaryti. Ir to užsiemiau, bet aš supratau, kad aš ir pati nelabai ką žinau tą temą ir kad man reikia pasivyt. Ir aš užsisakiau knygų apie seksualumą, apie moters anatomiją ir aš tiesiog jas variau, bet dar paraleliai variau knygas apie verslą, apie komerciją, apie naujienlaiškius, nu, marketingą, žodžiu, daug reikėjo visko vienu metu apriepti ir, nu, jo, ir tada kažkaip va taip. Tai tuo metu tu ir domėdavaisi, ir iš karto kurdavai, ar ne? Tai toks grinai, labai, nu, aš įsivaizduoju, turėjo būti labai aiškus matymas, kad tai tikrai bus nu, sėkmingas projektas. Kaip va tas atsirado toks? Ar buvo, va tu minėjai, kad Benas, tai vienas iš žmonių, kurie padėjo patikėti, ar ne? Nu, va tas jo, sakykim, buvimas, kad tai yra įmanoma. Kas dar? Ne šiaip 3 mėnesiam užsidaryti, žinai, ir turėti daug energijos, kad va ir domėtis, ir rašyti, nu, yra reikalų. Ir daug žmonių, žinai, sudvėjoja tam po pirmos savaitės. Priėmė sprendimą čia, žinai, daryti projektą, būna praeina savaitė ir taip jau, nu, jau ta motyvacija šiek tiek krenta. Kas tau padėjo išlaikyti tą motyvaciją? Tai man padėjo, kad aš neturėjau plano B, nes aš buvau parašęs Vyvenimą. Vyvenimas labai sėkminga knyga, bet vis tiek iš to kaip ir nepragyvensi visą laiką ir galiausiai parašy knygą, nu ir kas tada toliau. Jo. Ir aš nebenorėjau daryti dalykų, kuriuos aš dariau prieš tai. Taip pat darbas ofise aš buvau pabandžius, nu, jis absoliučiai ne man, aš taip feilinu, man taip tam blogai, aš tampu... Čia toje agentūroje, ne, kur jo, tu pabandėjai? Aš tampu savo pačią blogiausią versiją ir man net nu, vėl gėda ir prieš kitus, kad aš, nu, aš suprantu, kad teoriškai kaip ir visai protinga ir kūrybinga, bet ten tik aš tik mane pasodink, 8 valandom 5 dienas per savaitę. Aš tampu tiesiog useless. Nu, negaliu, man neišeina. Tai va, tai aš supratau, kad aš negaliu to daryti. Tai man reikia kažką galvoti. Ir aš pavargau nuo projektų, kurie trunka 2, ten 3 mėnesius max. Aš norėjau kažko, kas testusi. Ir labai norėjau rašyti, norėjau kažkas platformos.
Tai vat tokiu būdu kažkaip tai išsirutuliojo ir motyvacija iš to, kai tu neturi kitos išeities, tu neturi kur trauktis, tai man atrodo, kad visai palaiko ją. Ir dar man visą laiką, kai yra kažkoks toks įtemptas etapas ir mano ten dvejonės, vidinis kritikas, prokrastinacija, visi ten burbuliuoja, tingėjimas, noris pamiegot, visokios mintis, kad tai kam čia taip anksti keltis, taigi aš galiu biškį pamiegot ir ten biškį kitaip padaryti. Tai vat visa tai puola, tada aš imuosi tokios griežtesnės rutinos, susirašau valandom laiką blokais, kažką pasižiūriu, iš kur aš gaunu tą dopaminą, reward, viską savo susisteminu ir kažkurį laiką laikausi šitų dalykų. Okay. Ir dar aš turėdavau ant savo darbo stalo lapą, kuriame buvo parašyta, ką tu padarėjai šiandien dėl savo svajonės. Ir aš kiekvieną dieną turėdavau parašyti, ką aš padariau. Geras. Ir man labai veikia ta ataskaita savo, nes man atrodo, kad kai tu dirbi savo, tu turi savo atsiskaityti. Ir nes kai dirbi savo, tu neturi ko, kas tave ten pastums, ten kažką, tai tu turi pat savo būti ir griežtas, ir švelnus tas kuratorius kažkoks tai. Kokias knygas atsimeni iš to etapo, kurios gal net reikėtų šiek tiek suskirstyti, nes turbūt dalis knygų buvo gal ir saviugdos vis tiek tuo metu, ar ne? Irgi tu man atrodo daug saviugdos skaičiusi ir tikrai esu apie naują žemę girdėjęs, ar ne, nu kaip viena iš tokių reikšmingų labai knygų. Kokias dar knygos tu atsimeni, kurios buvo tokios suvaidinusios stiprų vaidmenį šitoj kelionį tavo? Nebegėdos? Jo, gal sakyčiau, kai prasidėjo jau, kai tavo atsirado mintis daryti nebegėdą, nes tu minėjai, nu aišku, tu tuo metu ir marketingo ir visų kitų dalykų turi mokytis, ir ten turbūt ir seminarai, ir knygos, ir visokiais formatais. Mąstymą reikia kažkaip susitrumpinti, nes kai rašai tekstą, labai gerai tas kompleksinis sudėtingas mąstymas, nes ten iš visų pusių tu pasinaudoji šaltiniais. Bet kai, pavyzdžiui, tu kuri verslo strategiją, galvoji kaip apie verslą, kaip parduoti, tu kaip tik turi apkarpyti ir susitrumpinti ir nekurti ten koridorių ir labirintų, nes buvo žmonių, kurie sakė, kad nu, aš ėjau, aš taip norėjau pas jūs ten nusipirkti, nu, bet buvo taip sudėtinga, nu, tai vat būdavo dar tokių etapų, kad reikia ir sutrumpinti tas pirkėjo keliones. Tai gal jeigu apie seksualumą, man viena nuostabiausia yra Emily Nagauski knyga Taip kaip tau norisi, čia moterims, nu, tada, kalbant apie tas seksualumo temas, Esther Perel, ji turi nuostabų podcastą Where We Should Begin, kažkoks toks, žodžiu, ir ten yra gyvos terapijos su porom, tai vat turinio Betty Dodson, tai vat turinio prasme jos tikrai labai kažkaip padėjo, vat ateina dabar jos į galvą. Iš verslo pusės, nu, man atrodo, kad tokie du milžinai būtų, aišku, kad Kahnemanas, Thinking Fast and Slow, nes labai padeda suprasti tą vartotojų elgseną, tą mąstyseną. Jo, jo, mąstyseną. Mąstymas greitas ir lėtas, atrodo taip lietuviškai. Taip, taip, taip. Ir aišku, Čeldini Influence. Tai turėjau socialinės psichologijos kursą, bet neseniai, ir aš pamačiau, kad labai daug dalykų kartojasi. Jo, Influence va Čeldinio knyga, aš pamenu, ją skaičiau turbūt prieš kokias 10 metų klausiau aš audio knygą, nes kažkaip daugiausiai turbūt pas mane vis tiek knygo audio knygom. Ir dabar žinau, kad yra išleista nauja jo, nu, tokia stipriai expanded edition, tai man labai įdomu knėti ir žinau, kad jinai jau lietuviškai yra išversta ir mes ir garsinam ją lietuviškai, tai bus labai įdomu, nes tikrai tai yra knyga, kur labai labai tos socialinius ir gydėsnius perteikia. Jo, ir dar buvo knyga, Tomas Ramanauskas savo naujienlaiškį rekomendavo, kaip The Power of Ideas That Don't Make Any Sense, vat tokia kažkia. Tai ta knyga man labai padėjo priimti mano mąstymo būdą, mano kūrybiškumą, nes kai pradėjau kurti verslą, didžioji daugumoj mytų, aš jaučiuosi kaip
toks keistas žmogus, kuris kažką daro, kažkas veikia, kažkas ne. Ir aš kažkaip kartais gal ir nuvertindavau tą, nu, kad aš neturiu to racionalaus, tokio, nu, turiu racionalų mąstymą, bet jis, nežinau, nėra toks, kad ne į jį labiausiai aš remiuosi. Mhm. Nes man labai svarbus tas kūrybinis ir tas, kad kuri verslą, bet vis tiek jauti prasme, apie ką tavo širdis va ten yra. Tai man šitie labai irgi svarbus momentai. Tai kai perskaičiau tą knygą, aš taip pradėjau savim pasitikėti. Aš atrodo dar labiau tapau kūrybišką ir jeigu jum neaišku, jeigu jum tik, tarkim, skaičiai ten svarbu, tai ir tegul, o man ten svarbu šiandien idėjos. Tai ta knyga tokia buvo nuostabi. Tai čia kokia knyga? The Power of Ideas. Ai, taip, Ramanauską paminėto. Jo, jo, mhm. Tomo Ramanauską. Ir man atrodo, Rory Sutherland. Kažkaip taip. Ok, reikės pasižiūrėti, nes aš irgi paskaitęs jo naujienaiškį beveik visada atsitinu. Parsisinčiu ir knygą, kurią jisai parekomenduoja. Tai Tomas Ramanauskas, nežinau, visiškai aš fanė. Aš irgi, tikrai, dar labai neseniai žiūrėjau jo pristatymą, ten metų apžvalgos, nežinau, tu prenumeruoji ten jo, kuris iš Patreono dabar išsikėlė į... Ir taip, ne. Ne, į mokymus kartais nuėjau. Gerai, čia savaitė kaip tik vyksta jo vieni mokymai. Ketinau nueiti, bet nėgi nenuėjau. Kas antrus metus aš? Nu, tai labai gerai. Jo, labai gerai. Bet jis pats, jo labai fainas. Labai fainas, tikrai. Reikėtų jau pereiti prie mūsų blitz klausimų pabaigai. Tai yra tokie klausimėliai, kuriuos gali labai greitai atsakyti. Per daug neplėsdama, neaiškindama, kodėl taip, bet tiesiog man labai įdomu yra, pavyzdžiui, kaip atrodo tavo rytas. Čia mūsų pokalbis su Beata dar nesibaigė. Kviečiu pasižiūrėti, ką aptariam per mūsų blitz klausimų atsakymų sesiją. Ir tai gali būti vienas iš motivacijos būdų, nes man atrodo, kad kai mes ten dirbam, vargstam, mūsų vidus gali galvoti, eina šikta Beata, nu, vargina mane, liepia dirbti ir man nieko už tai neduoda. Parvelka mane namo ten vakare ir ten net maistą, grikius kažkokius pasišildo ir viskas. Aš tai labai nustembu, kai žmonės rašo, kad mylimoj veikloj nėra nuovargio, nepavargsti nuo to, kai darai, ką myli. Vat šitas mane stebina ir dar mane stebina, kai sako, tada per pertraukas pasikalbėjau su kursiokiam ir ten kiekvieną, tai nu, aš 5 metus lankau geštaltą, ten kita, bet prieš tai ten psichodinaminė ir aš, wow, taip, čia jūs, aš atvykau pagaliau. Kai dalykas nedomina, kai ne mano aplinka kažkia, ten gali, nu nežinau, nuo pistacijų ledai slyt, man... Aš rasiu tame kažkokių minų, nes pistacijų ledai šiaip yra nustabus. Taip, jau supratau. Ir blamba, kartais fainiau ženklais kalbėti, bet gal kiti suprasme, kad va taip ir tada va taip būna. Ir tas, va, kai sėdi su žmogum ir jauti, kad va čia šyla, šilta. Rūbų nepirkau ten, nežinau, gal 2-3 metus, bet aš supratau labai svarbų dalyką, kad šitie dalykai absoliučiai nereikšmingi, jie nieko neturi tokio, kai tu darai tai, ką tu myli. Aišku, aš norėčiau turėti daugiau pinigų, bet vis tiek mano prioritetų sąraše pirmose vietose yra... Tapkite PIN remėjų Contribee, adresu contribee.com/PIN ir gaukite ne tik šį Blitz Q&A su Beata, bet taip pat dalyvaukit specialiai pradedantiems iš naujo skirtose seminaruose, gaukit laidos metu aptariamas knygas ir... Jei išdrysi, po vieną audio knygą per mėnesį. Plačiau, contribee.com/PIN. O tau aš noriu padėkoti už tai, kad atėjai iš to laidą. Tikrai labai labai laukiau tos laidos. Atsimenu, ten kažkaip ir dar prieš tą interviu su Edita Mildažyte, man ten buvo noras labai tave pasikviesti, bet jis kažkaip sutrigerino tą. Ne, sakau, viskas, reikia kviestis, bet ko greičiau. Tai labai labai džiugiuosi, kad pagaliau tai įvyko ir lauksiu dabar jau, kada
pasirodys šitą laidą. Ačiū tau labai, nu ir už tokį atkaklumą, kad taip siekiai, kad aš čia ateičiau ir tada už tą atsiprašymą, kas nu, nuostabus dalykas yra. Ir šiandien iš tikrųjų nu, man labai gera su tavim kalbėtis, aš labai gerai čia jaučiausi, labai gyva jaučiausi, o tai reiškia gerą dalyką. Ir labai gera su tavim bendrauti, pokštauti, faini klausimai. Man atrodo, aš galėčiau taip 24 valandas čia sėdėti, bet suprantu, kad jau laikas. Ate. Jo, ir ačiū visiems, kurie žiūrėjo. Ačiū labai. Ačiū labai, kad žiūrėjai. Jeigu laida patiko, nepamiršk pasidalinti savo socialiniuose ratuose. Draugai tau už tai padėkos. O taip pat uždėk nykštį ir užsiprenumeruok kanalą, jeigu to dar nepadarei. Už tai tau dėkoju aš. Susitinkam lygiai po 2 savaičių, čia pat. O komentaruose būtų labai įdomu išgirsti tavo PIN istoriją. Ar tu jau pradėjai iš naujo? Jeigu ne, kas stabdo? Galbūt audio knyga pažadinkite savyje milžiną ir paskatins tave pradėti iš naujo. Žinau, į brangi, bet primenu, kad remdamas PIN Contribui platformai gali kiekvieną mėnesį gauti po 1 audio knygą. Atsisveikinu, lauksiu tavo komentaro. Iki.